Tęsame laidą Nauja diena ir toliau kalbamės apie vyriausybės ekonomikos skatinimo planą bei sektorius, kuriuos tas planas gali paliesti. Šį kartą renginių organizatoriai bei kūrybos verslo atstovai mūsų radare. Kalbame su muzikos prodiuseriu Lauru Lučiūnu. Pone Lučiūnai, gerą dieną. Labą dieną. Vyriausybė vakar kalbėjo apie teatrų veiklą, kalbėjo apie kino industriją. Ar jūs turite kokių nors žinių, jūsų sektorius iš vyriausybės ir jei taip kokių? Mūsų sektorius yra toks nei kultūra, nei verslas. Daugeliu atveju sunkiai suvokiamas valdžios atstovam, nes sakykim, kultūros ministerija į mus žiūri kaip į stambius verslininkus, nes mes neprašom iš jų dažniausiai nieko ar mums nieko nereikia, mes susidirbam patys. Tuo tarpu ekonomikos ministerijai mes atrodom kaip kultūrininkai. Todėl toks, sakykime, neturim aiškių, visiškai aiškių planų. Dar vienintelė viltis buvo, reiškia, tas žadėtas individualia veikla dirbantiem asmenim paramos paketas, bet panašu, kad jisai neveiks. Kodėl? Kokie signalai? Supraskit, tokios įmonės, kaip, sakykime, renginių organizatoriai, koncertų darytojai, jiem iš principo pinigų kaip ir nereikia šiai dienai. Bet jie įdarbina labai didelės grupės žmonių ir įmonių. Įsivaizduokite, jeigu vyksta festivalis, tarkim, muzikos festivalis, didelis, parduodantis bilietus ir panašiai, tai jame maždaug dirba apie 200 įmonių ir aptarnauja apie 2000 žmonių, kurių veikla yra paremta individualios veiklos pagrindu. Tarkim, tie patys muzikantai dažnu atveju papuola į tam tikras pinklės. Vat, jeigu jie dirba individualios veiklos pagrindu, jie gauna kažkokias tai pajamas, bet neduok dieve, metuose kartą jie sudalyvavo kokiam nors spektaklyje ir sugrojo dramos teatre, pavyzdžiui, jau meninė veikla vykdė kokią nors sutartimi, kur buvo įdarbinti laikinai, jie automatiškai nebegauna žadėtų jiem šitų išmokų. Tai sakykime, jų padėtis nepavydėtina. Kokio modelio jūs tikėtumėtės ir kaip galbūt daro kitos pasaulio šalys šioje vietoje? Yra įvairių labai modelių, labai kitos, netgi mūsų kaimynai labai greitai suskaičiavo, kad sakykime, didelį kažkokį pagalbos paketai būtų sunkiai įmanomi, bet davė labai aiškias nuorodas į ateitį, kaip bus dirbama ir prie kokių sąlygų bus galima vėl pradėti daryti renginius. Čia yra esmė, mes neklausėmegi kada, nes yra nustatyta Latvijai, sakykime, mestai yra nusistatę birželio 30 dieną, Danai buvo nustatę rugpjūčio pabaigą, bet susidarius tam tikrom aplinkybėm, neaiškia, mažiau nustatant viruso atveju, jie galvoja apie lauko renginius jau paleisti juos netgi Liepos arba birželio mėnesį. Tai mes pasigendam labai aiškių sąlygų iš vyriausybės pusės, kada bus galima kažką pradėti planuoti. Nes čia didžiausias trūkumas yra, kad šiandien yra visi nežinioj. Reiškia, ir žmonės, reiškia, kurie, sakykim, kurių verslas užsidarė pirmoj vietoj ir bus atidarytas paskutinis, ne pats, reiškia, taip vadinami masiniai renginiai. Tai mums labai neaišku, kokios sąlygos turi būti, nuo kada jau, reiškia, galima kažką planuoti, prie kokių sąlygų, kokį kiekį, kokią kvadratūrą turėtų būti. Na, man atrodo, kad dabar vat, atsidarė prekybos centrai, įvairių rūšių ten, tengi vyksta iš tikrųjų tas pats masinis renginys, tik tai po uždarų stogų. O sakykime, renginių sektorius dar neturi jokio aiškaus supratimo. Kaip vyksta šioje vietoje komunikavimas su vyriausybe? Ar apskritai yra kažkokio tai reagavimo iš šios jūsų prašymus? Iš tikrųjų yra kultūros ministerija sukūrusi darbo grupę tam tikrą ir mes nuolatos siunčiam jiem duomenis, atnaujinam, dalinamės tom bet ir gerosiam praktikom iš mūsų kaimynų, ką padarė vokiečiai, ką padarė danai, šnekam su visų pasauliu ir žiūrim ir siunčiam jiem informaciją. Jeigu taip įsivaizduot trumpai, tai Lietuva yra be sakykime, atmetus aukštosios kultūros renginius, atmetus sporto renginius, kino teatrus ir panašiai, lietuviška vat, pop muzika, tarkim, sugeneruoja apie 12 milijonų pardavimų bilietais. Tuo tarpu visas sportas, jeigu paimtum atskirai,
jis sudaro apie 5 su trupučiu milijonų, iš kurių 4,5 yra vienas Žalgiris. Tai pop muzika lietuviškoje sukuria labai labai daug darbo vietų, bet aš jau nekalbu dabar apie tą likusią ten 30 kelių milijonų dalį, kur sugeneruoja atvežtinės žvaigždės, ne, pardavimais. Ir tai šitie koncertai sunkiai bus įmanomi, bet bent jau lietuviški dalykai tai turėtų būti atnaujinami ir turėtų būti kažkoks tai aiškumas. Mes dabar esam visiškoj nežinioje, aiškiai, neturim jokių naujienų, sakim. Ta komunikacija tokia yra, jinai labai padrika. Kultūros ministerija kažko užklausė, mes kažką tai greitai reaguojam, kažką tai ruošiam, bet nieko nežinom. Ten tie 5 milijonai gelbėjimo planas kultūros sektoriui yra gal ir neblogas, tačiau nėra apibrėžta, kas yra kultūros sektorius. Galų gale nėra netgi aiškaus apibrėžimo, ką mes laikom masiniu renginiu. Mes nežinom, kas tai yra masinis renginys. Reiškia, koks kiekis žmonių yra masinis renginys. Ir, sakykime, daugelis Europos šalių jau paskelbė, koks tai yra kiekis, sakykime, saugus kiekis ir kiek kvadratinių metrų turi būti skirta vienam žmogui. Tai va šito mes pasigendam ir labai laukiam. Aš manau, kad mes siūsim kažkokias tai rekomendacijas ir patys ir bandom padėti vyriausybei. Bet, kai žin, ar labai nori mus kas nors išgirst, man atrodo, kad dabar scena dalinasi ne Mamontovas ir Mikutavičius, bet Skvernelis ir Veryga, tai jiems konkurentų nelabai reikia šitoje vietoje. Jungtinės valstijos mokslininkai prognozavo vieną iš galimų scenarijų, kad, na vėlgi, atviras klausimas yra masinio renginio apibrėžimas, bet kad masiniai renginiai apskritai gali tapti įmanomi blogiausiu atveju tik 2022 metais. Kiek jūs neramina toks galimas scenarijus? Jis laisvai įmanomas, bet, sakau, tas metais apibrėžimas yra visiškai neaiškus, nes Lietuva pakankamai neblogai tvarkosi, ne, lyg šiol. Jo, kad visi muzikantai, visi menininkai labai greitai pasijungė socialinės akcijas, nemokamos socialinės akcijas ir ragino žmonės neiti iš namų, likti užsidarius, saugaus atstumų, pradėjo daryti kažkokias meninės akcijas, koncertus iš savo namų, transliacijas nemokamas ir panašiai. Tai buvo tie žmonės, kurie subūrė didžiausią, sakykime, turėdami didelį gerbėjų ratą, padėjo labai stipriai įtikinti visuomenę laikytis. Ir dabar reiškia ta vienybė, iš esmės, reikalaus tokių jų pačių aukų. Aš manau, kad protingesni muzikantai, kurie nėra patys autoriai, kurie ir dideli bilietų pardavėjai būsimi, jau dirbau kokioj nors barboroj, bet kiti likusiai laukia. Man atrodo, kad aktoriam yra nemažiau problemų ir visam sektoriui. Tai sakykime, tas amerikietiškas variantas 22 metai, tai yra tokia prognozė. Jie matyt galvoja, pas juos dabar pradžia pati, ne? Tai jie turi daug variantų, reiškia, pamąstymam. Mesgi gyvenam Europoje, žiūrim, kaip vyksta Europoje ir čia jau lengvėja sąlygos dėl to, kad šalis sugeba geriau tvarkytis. Teko girdėti apie vieno dainininko grįžimą prie suvirintojo profesijos, bet kalbant apie kitą momentą, kalbant apie autorių teisių bendruomenės ir tai, kaip viduje reagavo šį industriją į tai, kad ištiko pandemiją ir įsijungė kažkokie tai mechanizmai šioje vietoje. Na, šita bendruomenė, kaip bebūtų, labai konkurencinga, bet tuo pačiu ir labai vieninga. Ir, sakykime, muzikos verslo asociacija labai greitai puolė reaguoti, daryti kažkokius aprašus, kaip elgtis, kur kreiptis, ką veikti. Vieni kitiem iš tikrųjų labai padeda autorių ir fonogramų gamintojų ir atlikėjų asociacijos taipogi reaguoja iš tikrųjų, jos kažkokius tai paketus ruošia, galbūt pagreitins mokėjimus autoriam ir atlikėjim. Tačiau tai yra tik tai Lietkalnio viršūnė. Šitie žmonės, autoriai ir atlikėjai, supras, kad jie yra tik tai išpildytojai paties, sakykime, paties kultūrinio produkto, ne? Bet užimtumą organizuoja iš tikrųjų didieji festivaliai, didžiosios arenos, vat jiem yra pagalba svarbiausia. Jeigu aš dar kart pasikartosiu, kad, sakykime, didieji koncertų organizatoriai,
kurie susiduria dabar su sunkumais, jie negali vykdyti planų, negali daryti pardavimų, jiem yra reikalingesnė netgi pagalba, negu smulkesniem tokiem, vat, kaip, sakykime, įmonė, kurioje aš dirbu, ne? Mes nesusidurėjom su tai sunkumais. Bilietų gražinimas dabar dar vis svarstomas kažkoks, tai koks jis galėtų būti žmonėm už neįvykusius renginius. Reikia suprasti paprastai, kad jeigu šitos įmonės atsidurs ties bankroto riba arba neduok dieve bus priverstas bankrutuoti, tai jokių gražinimų iš vis gali neįvykti. Ta prasme, ir čia nukentės vartotojai. Tai reikalingas, reiškia, tas paketas į ateitį. Mes žiūrim į ateitį. Aišku, kad dabar negalima daryti renginių ir tą visi puikiai, niekas galvų nepametė, visą supranta. Bet sakykim, kai valdžia pradeda pasakoti, kad bus keliamas GPM mokestis, kai tuo tarpu visos sektorius ir dirba individualių veiklų pagrindų ir moka GPM'us ir PSD, arba sakykim, pradeda svarstyti apie vat, šitos vat, bilietų gražinimų niuansus. Mes kitu tarpu sakom, kad Latvijai turi jau įsivedę nulinį PVM tarifą busimiem renginiam, ne, su bilietais Lenkai 9% ir panašiai. Tai pas mus mokesčiai auga šiai dienai. Reiškia, sektorius, kuris patiria didžiausią sunkumą, kuris stovi prieš akiniai šitoj koronos fronto linijoj, jam šiandien yra keliami mokesčiai. Tai yra, man atrodo, kad nu, absurdiškesnių dalykų dar neteko girdėti nei vienoj šaly. Aš padariau specialiai prieš jūsų skambutį, net apsiklausiau Latvijos, Estus, Suomius, Vokiečius, Danus, čia ką greitai man pavyko surinkti, tai na, jie turėtų būti ištikti visiško šoko išgirdę apie mūsų sąlygas. Aš manau, kad daugelis įmonių, jeigu toks sąlygas, sakykime, patys mažieji renginių organizatoriai, kokių nors vestuvių planuotojai, pereis į, kaip kažkada po krizinių laikotarpių, į grynuosius, ne, ir atsiskaitimai taps nebekontroliuojami, tai iš esmės tai jie nemokės iš vis mokesčių, o didesnės įmonės, kurias atstovauja, sakykime, muzikos verslo asociacija, bus priverstas galbūt ieškoti, kur joms registruotis, kur būtų palankesnės sąlygos. Jeigu bus tai Suomija, Latvija, tai Latvija. Ir man atrodo, būtų labai gaila, kad tektų iškeldinti šitą verslą į užsienį. Rezumuojant ir žvelgiant net tokių galbūt idėjinių požiūrių šiek tiek, apskritai, kaip gali pasikeisti jūsų akimis tai, ką mes laikome masinių renginių ir pramogų verslų šiai dienai? Aišku, kad vienareikšmiškai kažkiek tai koreguosis kainodara, neaišku, dar į kurią pusę, bet faktas, kad kainos, honorarai, visa šita dalis tikriausiai mažės. Žmonių kiekiai renginiuose irgi mažės, nes žmonės, tai yra psichologinis motyvas visų pirma. Kaip tu gali, jeigu tave tiek metų, nu sakykime, ne tiek metų, tiek mėnesių, tiek dienų, tas pats artistas sako, bu geras lik namie, o dabar staiga jau ateik į renginį, tai vėlgi tam tikras nesusipratimas jau išeina šito vieto. Ir man atrodo, kad atsigavimo tokio kažkokio, tai į tokias pat vėžės, kokios buvo 18-19 metai, tai tikėtis artimiausių penkmetį net nereikėtų. Tai aišku, kad tai bus kitoks, nieks nežino, koks šitas verslas, šitas užsiėmimas, kaip čia jį bepavadintum, bet jisai keisis, kaip ir sportas, aš manau, kaip ir daugelis kitų panašaus pobūdžio paslaugų. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, linkiu sėkmės dialoge su vyriausybė, o laidoje Nauja diena šiandien jau tiek grįšime į eterį kaip įprasta jau kitą darbo dieną, vadinasi rytoj 13 val. Per Lietuvos ryto televiziją, kurią ir kviečiu likti įsijungus.